Labą rytą, mano off-stream įrašytos rytinės naujienos ir šiandien keletas naujienų, tai Estija legalizavo tos pačios lyties santuoką, Bidenas apie realią Rusijos branduolinio ginklo naudojimo grėsmę, COVID naujienos, kur jos dingo ir kaip sekas COVID-ui, ir neįtikėtina naujiena, BBC tyrimas apie sadistiškai kankinamų beždžionių tinklą. Istorinis sprendimas. Estija įteisino tos pačios lyties asmenų santuokas. Antradienį Estijos parlamentas pritarė šeimos teisės įstatymo pakeitimams, kuriais tos pačios lyties poroms sutenkiama teisė tuoktis, skelbė Estijos nacionalinis transliuotojas. Už balsavo 55 nariai prieš 34. Dabar siūloma pakeisti šeimos teisę apibrėžtą santuokos institutą taip, kad susituokti galėtų bet kurie du pilnamečiai fiziniai asmenys, nepriklausomai nuo jų lyties. Kaip alternatyva santuokai taip pat galimi susitarimai dėl bendro gyvenimo, pasiūlymų, taip pat patikslinamas šeimos teisės aktai tvirtintas tėvystės reguliavimas, susijęs su tos pačios lyties porų įvaikinimo teisėmis. Priemus antradienio sprendimą, Estija po Slovenijos tapo antra rytų Europos šalimi, kuria leidžiama sudaryti tos pačios lyties asmenų santuokas. Įstatymas įsigalios 2024 metų sausio 1 dieną. Na valio, visam internete rašo, kad va, pirma, kaip ten jie sako, posovietinė šalis, kuri įteisino tos pačios lyties asmenų santuokas ir nu, Lietuvoje tikiuosi ilgai laukti nebereikia, nes toks labai progresyvus dalykas, kuris visiems, nu, ne visiems vėlgi, kuris gan suprantamas yra ir nėra jokios loginės priežasties ten priešintis tam ar nenorėto. Dažniausiai, kas to nenori, tai būna iš nenusimanimo labiau. Jeigu paklausėtų žmonių, kurie ten nenori arba priešinas, visų pirma, neatskirs homoseksualumo nuo pedofilijos, tai čia jau pirmas pusiau tragikomiškas juokas. Bet realiai, jeigu paklausė, ar homoseksualumas lyga, jie visi sakys lyga, arba ten, nu jo, pagrindė sakys, kad lyga, ar koks nu, iškrypimas ir panašiai, kas tiesiog nėra teisybė ir tas gan normaliai dabar jau žinoma ir parodyta ir pademonstruota, bet nu čia jau kita diskusija. Ir tik laiko klausimas, kada ir čia pas mus bus legalizuota, tik vat reikia dar turbūt šiek tiek išlaukti, šiek tiek edukuoti daugiau žmonės, Laisvės partijai daugiau padirbėti gal kažkaip ir jo, tikiu, kad mes čia irgi paeisim į teisingą pusę, bet jo, gera naujiena Estijai, gera Europos žmonėms. Bidenas sako, kad Putinas panaudotų taktinį branduolinį ginklą ir kad grėsmė yra tikra. Prezidentas Joe Bidenas pirmadienį pareiškė, kad Rusijos prezidento Vladimiro Putino grėsmė panaudoti taktinius branduolinius ginklus yra reali. Praėjus kelioms dienoms po to, kai pasmerkė Rusijos tokių ginklų dislokavimą Baltarusijoje. Gegužės mėnesį Rusija atmetė Bideno kritiką dėl savo plano dislokuoti taktinius branduolinius ginklus Baltarusijoje, sakydama, kad JAV tokius branduolinius ginklus dislokavo Europoje dešimtmečiais. Rusijos dislokavimą atidžiai stebi JAV ir sąjungininkės, taip pat Kinija, kuri nekartą perspėjo nenaudoti branduolinių ginklų kare Ukrainoje. Dar viena tokia istorija. Ką Amerika sako, ir ką pažiūrėjau, kad reali grėsmė yra, aš linkęs labiau tikėti Amerikos žvalgybą, nes Amerikos žvalgyba pasirodo buvo labai teisi, kai jie ten sakė, kad ukrainiečiai bus invadinti rusų ir ten tik dienų reikalas. Laikas įrodė, kai ten visi neigė, jau visi realiai žinojo ir amerikiečių žvalgyba tikrai, nu, gerą darbą atliko. Tai aš dabar čia nežinau, ar yra standartinis tas, nu, kad čia visą laiką realu, toks biškai bauginimas, kad, nu, neužmiršti šito, ar iš tikro reali grėsmė, kad panaudos. Man atrodo, ta grėsmė vis tiek yra kažkokia, man atrodo, gal mažas šansas, bet iš tikro grėsmė jaučiu yra, nes, nu, pagalvokit, kiek dalykų buvo, kur mes negalvojom, kad bus, nu ten, ar žmonės negalvojo, kad bus, nu iš viso, invazija bus, karas prasidės, nu greičiausiai ne, tada nelogiška būtų, tada tenais susprogdintų užtvanką, kur savų ten belinkiek karių nuplauna ir savo fronto linijos dalį, nu ne, nedarys taip, nu ir prašau, ir atrodo, atominė jėgainė kažką, šalia jos bombarduos, nu prašau, ir atrodo, ten net nekalbu apie skerdinės žmonių ir ten absurdos karo nusikaltimus, kuris jie padaro. Atrodo tik visi dalykai, kur mes taip sugalvom, nu, greičiausiai nedarys, ateina tas laiko momentas, kai rusai paima ir padaro. Tai iš tikro aš nenustepčiau, jeigu tikrai vieną dieną skaitom naujieną, rusai panaudoja kažkokį taktinį brandolinį ginklą. Tikėkime, iki to nedais karas, bet niekad nenurašyčiau rusų, bet čia jau būtų atskirs dalykas, čia jau sakė tada ir NATO ir amerikiečiai sakė, kad čia jau jie būtų priversti prisijungti prie šitą, čia jau būtų jo smarki rizika Rusija, čia jau
Jeigu toks įvykis ir būtų, tai greičiausiai, nežinau, čia kraštutiniu atveju, jau visiškai kraštutiniu atveju, bet nemanau, kad Rusija atsidurs tokioje vietoje. Covid naujienos. Gerai, ir neišsigaskit. COVID-19 statistika 42 nauji atvejai, mirčių nefiksuota. Per praėjusią parą nustatyti 42 nauji COVID-19 atvejai. Mirčių nuo šios lygos nefiksuota. Rodo antradienį paskelbti valstybės duomenų agentūros duomenys. 14 dienų naujų susirgimų koronavirusų skaičių 100 tūkstančių gyventojų siekia 15,8 atvejo. 7 dienų teigiamų diagnostikų testų rodiklis 6,8%. Nežinau, ką būtent tas reiškia. Ligoninėse gydomi 45 COVID-19 sergantys pacientai, 3 iš jų reanimacijoje. Pernai vasario pradžioje per parą buvo nustatoma daugiau kaip 14 tūkstančių iškretimų COVID-19. Iš viso šalyje bent kartą koronavirus įkretė apie 1,19 milijono žmonių. Lietuvo mažiausiai vieno skiepo dozė yra gavę 69,8% gyventojų. Ir aš norėjau tą paskaityti naujieną, nes aš net komentaruose net pamatau YouTube'e ar ten kažkur komentarą, kur man net rašo, o tai kur čia tas COVID-as dingo, o tai kodėl apie COVID-ą niekas nebekalba? Kalba. Tiesiog tai yra dabar daug mažesnė naujiena visam pasauliui. Dabar netgi žiūrint į grafikus visam, iš viso pasaulio, užkretimų skaičius absurdiškai mažas, palygint koks buvo, kai nu, buvo aktualiausia. Pagrindė tas jau apie metai, jo realiai daugiau negu metai jau, didelis atoslūgis ir realiai jokios naujos bangos, o dabar iš viso vienas mažiausių užkretimų skaičių atvejų, negu kad buvo per visą tą kelių metų COVID gyvavimo istoriją. Problema yra ta, kad žmonės pastovi, o tai kur dingo, jūs tiesiog nematot. Nes jūs nežinot, kad kai tai buvo aktualu ir kai jūs visi pasipikti nerašydavot komentarus ten po kiekvienų Facebook postų ir panašiai, jums ir mesdavo juos. Ir portalai rašydavo, nes jūs spausdavot, komentuodavot, engagementą sukeldavot ir jiem būdavo įdomu. Ir jam būdavo naudinga tas naujienas rodyti. Dabar pagrindė žmonėm nebėra įdomu. Naujienos vis tiek yra, tiesiog jūs to nepamatysit savo feed'e, nes jūs nenainat pasižiūrėt patys. Jūs matot, ką jums parodys, ką jums išmes. Jūs nenainat, ten, nežinau, į tą patį LRT ar bet kur oficialią statistiką pažiūrėti. O jinai yra ištisai, ji niekur nedingo. Atėjo, dabar pagrindė pasaulis su COVID-u susitvarkė. Vakcina buvo tiesiog visiškas mokslo laimėjimas. Aišku, daug žmonių persirgo, imunitetą taip įgavo, tada daug kas pasiskiepijo, bet mes galų gale iš esmės pažabuom, dar aišku yra problemos ten Kinijoje tam tikrose vietose ir panašiai, ten dar vis yra ir COVID-as nedingiasi, bet nenustepčiau jau neužilgo ir COVID-ą galbūt paskelbs kaip ten endemija, ne pandemija, man atrodo, ar nepakeitė klasifikacijos, bet iš esmės jo. COVID-as yra, jis toliau yra tiesiog dabar jau gan smarkiai pažabotas ir jeigu nebus jokių naujų mutacijų viruso ir pavojingo, kur ten vakcinas apeis visas ir kažką ir imunitetus, kas nėra labai tikėtina, nes visus tos variantus naujus iškylančius galima, nu, stebi ir galima net pamatyti, iš kai ten kyla, yra, nu, kurie pavojingi, kurie ne, tai jo visus stebi ir jo, COVID-as niekur nedingo, tiesiog buvo pažabotas žmonija. Kaip ir laimėjo šito atveju. Viena neįtikėtina naujiena, iš tikro pasaulinį beždžionių kankinimo tinklą atskleidė BBC portalas. Metus trukęs BBC tyrimas atskleidė sadistišką pasaulinį beždžionių kankinimo žiedą, besitęsiantį nuo Indonezijos iki JAV. Pasaulio tarnyba rado šimtus klientų JAV, Jungtinėje karalystėje ir kitur, mokančių indoneziečiams už ilgaodegių makakų jauniklių kankinimą ir žudimą. Kankinimo žiedas pradėjo gyvuoti YouTube, vėliau perėjo į privačias grupę šifruoti pranešimų programoje Telegram. Šifruotoje pranešimų programoje Telegram, taip reiktų versti. Čia verčiu aš jums tekstą. Policija dabar persekiojo pirkėjus, o keli asmenys jau buvo sulaikyti. BBC žurnalistai slapstėsi vienoje iš pagrindinių Telegram kankinimo grupių, kur šimtai žmonių susirinko sugalvoti ekstremalių kankinimo idėjų ir įpareigoti žmonės Indonezijoje bei kitose Azijos šalyse jas įgyvendinti. Sadistų tikslas buvo sukurti pagal užsakymą sukurtus filmus, kuriuose ilgaodegės makakos beždžionės buvo skriaudžiamos, kankinamos ir kartais nužudomos. BBC susekė ir kankintojus Indonezijoje, ir platintojus bei pirkėjus JAV ir gavo prieigą prie tarptautinės teisėsaugos pastangų patraukti juos atsakomybėn. Šiuo metu visame pasaulyje tyrimo mažiausiai 20 žmonių, tarp jų 3 Jungtinėje karalystėje gyvenančios moteris, kurias policijai pernai suėmė ir tyrimo metu paleido, ir vienas vyras JAV Oregono valstijoje, kuriam praėjusią savaitę buvo pareikšti kaltinimai.
Mike McCartney, pagrindinis JAV vaizdo įrašų platintojas, žinomas savo slapyvardžiu The Torture King, tai kankinimų karalius, žodžiu, sutiko pasikalbėti su BBC ir apibūdino momentą, kai prisijungė prie savo pirmosios Telegram beždžionių kankinimo grupės. Jie buvo surengę apklausą, sakė McCartney. Ar norite, kad būtų įtrauktas plaktukas? Ar norite, kad būtų įtrauktos replės? Ar norite atsuktuvo? Gautas vaizdo įrašas buvo groteskiškiausias dalykas, kurį aš kad nors mačiau, sakė jis. McCartney buvęs motociklininkų gaujos narys, praleidęs laiką kalėjime prieš patekdamas į beždžionių kankinimo pasaulį, galiausiai vadovavo keliom Telegram grupėms, kuriuose užkietėję kankinimo entuziastai platino vaizdo įrašus. Tai nieko nesiskiria nuo pinigų už narkotikus, sakė jis. Pinigai narkotikams ateina iš nešvarių rankų, šie pinigai iš kruvinų rankų. Aš tikro, naujiena tokia, ten galit paskaityti straipsnį, jeigu ką aprašė video bus, jis yra ilgesnis, bet aš tiesiog, aš galiu suprasti žmonių, nu, tam tikrus ten kokius dalykus, kad, bet gyvūnų kankinimas ir kad už tai mokėti pinigus, nu, žmonės, nevelta šnekančių žmonių, aš sakau, man atrodo žmonės iš prigimties beveik visi yra tiesiog blogi, pikti, ne tik kaip pikti, bet tiesiog blogi, ir čia vienas iš tų dalykų, kur tiesiog, tai neturėtų egzistuoti, tai tiesiog neturėtų egzistuoti, bet egzistuoja. Ir tai net nėra blogiausias dalykas pasaulyje, kuris egzistuoja, kur žmonės padaro ir jo, nežinau, tai tokia naujiena. Man gelia Nuskink man jazmina